Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, jūsų ekranuose Kėdainių arena ir BetSafe LKL pirmenybės. Rungtynės tarp Kėdainių Nevėžio, OptiBet ir Klaipėdos Neptūno komandų. Susuko nuo krepšininkų ir pasikalbėjo pats su savimi Orielis Hupportis. Perima kamuolį ir Sakamčius Šaulys. Iš toli ir trys taškai su pražanga. Labai efektinga šių rungtynių pradžia. Barefildas pakabina kamuolį Idžei Montgomeriui. Smagi amerikietiška ataka. Šaulys. Ir drąsiai pats iki galo nepabūgęs Idžei Montgomerio. Nuspėjo. Graikas Šaulio sumanimo. Idžei Montgomeris iš viršaus. Ir nepavyksta sužaisti tiksliai du prieš du su Idžei Montgomeriu, bet kam tas tikslumas, kai dar yra ir... Kazakauskas nesugraibo kamuolio, Jogėla prie to daug prisidėjo, jo perdavimas Šaulis, Šaulys, du taškai. Stabilaus metimo, tai irgi yra dalykas, kurį dar šiam jaunuoliui reikės išdirbti. Arielis Hupportis Simui prašė kamuolio prieš Simą Galdiką po krepšiu, jo negavo tada, gauna dabar, drasko krepšį, lupa tinklą. Ir dinozauras baudos aikštelėje. Čia labai jau drąsus Žygimantas Janavičius, jei nors jo metimas netaiklus. Nuskavo daug kamulio, Kazakauskas ištraukė šį kamulį, dar lieka viena sekundė, Gintvainis uždaro pirmąją rungtynių dalį. Daug į... Gintvainis. Pastebi Kalaidzakį, nespėjo iškelti rankos Jogėlą ir už tai mokamo kelio neturėjo, Šaulys gynėsi patikimai. Geras Gintvainio perdėjimas Arieliui Hupporčiui ir šis... Rezultatyviausias jo mačas buvo spalį mačias su Juventus kaip pelnė 15, o Idžei Montgomeris įskraidina tritaškį metimą. Žiūrėžis, kuris nieko negalėjo padaryti ilgą laiką. Bet CFL LKL pirmenybėse pralaimės 11 kartų paeiliui, dabar Klaipėdos Neptūnas su Jonavičiam prieš akį perima šį kamuolį. Barefildas iš toli ir taiklus metimas, na štai apie ką ir... Gintvainis prastai nusimetinėja kamuolius, ne jo, panašu, tai stiprioji pusė, dėjimas iš viršaus, Džiugas Slavinskas. Išmuštas kamuolys, Edrikas Barefildas, o tiksliau, Panajotis Kalaidzakis ir kamuolį išmuša. Ir įmuša, atrodo, negali pasistumdyti su Simu Galdiku, Simos Galdikas dar turi ką ir ginantis pasiūlyti. Idžei Montgomeriui senasis dėdė Galdikas, du gražūs epizodai ir trečias jau priklausantis ne jam. Kalaidzakis į baudos aikštelę. Hupportčiui užmestas kamuolys ir šį kartą Galdikas jau nespėja. Jau atspėjo, ką darys Barefildas. Pridarė jam prasidaržimą į dešinę. Vieną sekundę Gintvainis metas. Sudėtingas metimas ir taiklus Jokūbas Gintvainis. Nors Nevėžis pralaimėjo 11 rungtynių paeiliui, tačiau šiandien šiame mače Kėdainių komanda atsilaiko 79-76.